Pamokos tema – pirkinio vertė – bargain value. Labai svarbu žinoti, kaip teisingai naudotis pinigais, kaip juos taupyti ir kada galima juos išleisti mums svarbiems ir vertingiems dalykams. Šiandien išmoksime suprasti pirkinio vertę ir teisingai sudaryti būdvardžius iš daiktavardžių. The objective of the lesson. You will be able to describe everything about value of bargain.